Lietuvos didžiojoje kunigaikštystėje bėgant šimtmečiais valdančiojo elito sudėtis keitėsi. Ir tos giminės, kurios buvo reikšmingos ir galingos 15-ame šimtmetyje, 16-ojo šimtmečio Lietuvoje, palaipsniui nueidavo nuo politinio ir visuomeninio gyvenimo arenos, užleisdamas vietas kitoms, veržlesniems, na, geriau savo politinę ateitį įsitvirtinančiom giminėm. Ir taip mes matome, kad turtai, gale ir įtaka buvo tie elementai, kurie leisdavo sustiprėti ir iškilti vienai ar kitai giminiai, įgyti politinę, ekonominę galę. Kokiu būdu taip vyko? Kaip atsitiko, kad politinio elito akiratyje neliko tokių garsių giminių, kaip Alšėniškiai, Astikos, Kęsgailos ar Iljiničiai, apie kuriuos jau 17 amžiui mažai kas beprisimindavo? Tai visų pirma, giminės palikuonis, giminės įpėdiniai, na, kartais tekdavo giminės linija ir užsibaigdavo jiems išmirus, bet tuo būčiu būdu susidarytavo galimybės iškilti kitoms giminėms. Ir mes matome, kad jau pavyzdžiui 16 pabaigoje amžiaus, 17 amžiaus pradžioje į Lietuvos politinę erdvę iškyla tokios giminės, kurios anksčiau neturėjo didesnės galios. Iš tų naujai iškilusių giminių mes matome dalį rusėniškos kilmės Lietuvos didžiosios kunigaikštystės giminių, tarp jų galima paminėti Sapiegas ir Oginskius. Sapiegų šimtmetis, dominavimo šimtmetis būtų 17 amžius, kada jie tampa ta galinga jėga, konkuruojančia su Radvilomis jėga ir kurios galybė yra sunaikinama valkininkų mūšyje 18 amžiaus pirmaisiais metais. Na, o šitos vidaus kovos jos leidžia sustiprėti kitom giminėm, kurios naudojasi tiek savo karinėm pergalėms, savo įtakom, savo žemėvaldos kaupimu ir žinoma sėkminga vedybų politika, susigiminiaudami su kitomis galingomis giminėmis. Tokį palaipsnį kelią į politinį elitą patiria Oginskių giminė, kuri nuo 16 amžiaus pabaigos, kada gavo pirmasis valdas Lietuvos didžiojoje kunigaikštystėje, palaipsniui plečia savo įtaką, lipa politinės jėgos ir galios laiptelės aukštyn ir galiausiai pasiekia tokio statuso, kad turi vieną kanclerį, vieną didįjį maršalą, vieną iždininką, 3 etmonus, net 9 vaivadas, 5 kaštelionus ir taip toliau. Tos užimamos pareigos, jos vėlgi atveria kelią politiniai galiai. Kitos giminės iškyla vėlgi ne tik vis sėkmingų vedybų politikos būdu, bet taip pat užimdamos teisingą politinę liniją kitų didikų kovos arenoje. Ir taip konkuruojant Čertoriskiams su Patockiais, į politinį lauką iškyla tokios giminės kaip Livonijos vokiečiai pliateriai, kurie paremdami vieną iš konkuruojančių abiejų tautų respublikos didikų giminę, palaipsniui gauna vis naujus avansus ir vėlgi pakyla iki senatorių pareigų ir taip 18 amžiui tvirtina savo įtaką Lietuvos didžiojoje kunigaikštystėje. Dar viena giminė, kuri taip pat sugeba išlaviruoti politinių kovų arenoje 18 amžiaus antroje pusėje, yra Kosakovskių giminė, kuri iš tikrųjų savo aukščiausią galę pasiekė tik tai 18 amžiaus pačioj pabaigoje jau valstybės saulėlydžio metu. Ir tai sėkmingos Livonijos vyskupo Juozapo Kazimiero Kosakovskio politikos dėka, kada jis sutelgama savo giminės brandolį sugeba išlaviruoti politinių kovų arenoje. Tiškevičių giminėjai turi kitą politinės raidos ir statuso galios kelią. Buvę įtakingi 16 amžiuje, bėgant laikui praranda tą įtaką ir vėlgi pasirinkę teisingą politinę kryptį, tai yra valdovas Stanislovo Augusto Poniatovskio aplinga, susigiminiavę su šia giminė, sugeba iškilti į dominuojančias pozicijas 18 amžiaus antroje pusėje. Kiekvienos giminės statuso ženklas yra ne tik karinė, ekonominė, politinė galia, bet ir investavimas į kultūrą. Domėjimasis kultūros naujovėmis, savo kultūros vertybių
kaupimas, kolekcijų kaupimas, tarp kurių yra ir knygos. Knygos kaip viena iš pamatinių vertybių, atverianti kelius intelektualiniam tobulėjimui ir giminės stiprėjimui, nes tik pasiremdami naujausiomis žiniomis, išmanydami naujausias to meto pasaulio žinias, mokslo pasiekimus, gali formuoti savo strategijas, vizijas ir eiti tolyn. Todėl nenuostabu, kad namų bibliotekose, pagrindinėse rezidencijose visada yra tos pamatinės naujausios knygos, būtinos šeimos vaikų ugdymui, nes pagrindinis ugdymas magnatų šeimose vykdavo daugiausia namuose, samdant geriausius pedagogus, o tam reikėjo namų bibliotekoje turimos knygų kolekcijos, kurios būdavo 20-40 tūkstančių, nelygų kokia šeima ir kokios jos finansinės galimybės.